Katinėlis ir Gaidelis. Gyveno kartą girioje Raibas Gaidelis ir Rainas Katinėlis. Ir nuėjo Katinėlis už kalnelio smuikelis daryti. Gaidelį paliko namų sergėti, patupdė ant krosnios ir šiukštu prisakė nieko neįsileisti. O čia, kur buvus, kur nebuvus, atčiūžina lapė. Pabeldė į dureles ir laibo balsu sako: Ak, Gaidu, ką virėjai, ką kepėjai, labai jau kvepia iš tavo pirkelės, duok ir man paragauti. Ką viriau, ką kepiau, pats ir suvalgysiu, atšovė Gaidelis. Gaidu, Gaidu, atidaryk dureles, rankas degu, koją šalu. O Gaidelis dureles atidarė. Laputė čiupt Gaidelį ir nešasi, nešamas rėkė: Katinėlį, Rainakėlį, gelbė Gaidį Giedorėlį, lapė snapė kuodą peša, lapė snapė mane neša, per aukštuosius kalnelius, per žaliuosius gojelius. O Katinėlio būta už kalnelio. Jis užgirdo Gaidelio balsą, pardūmė ir atėmė Gaidelį. Atėmęs prigrasino: Tupėk ant krosnės ir niekam durelių neatidaryk. Dabar aš eisiu už 2 kalnelių smuikelis daryti. Jeigu neklausysi, žinokis, aš tavo šauksmą nebegirdėsiu. Nespėjo Katinėlio pėdos ataušti, kai vėl brūkšt ir atsibeldžia lapė. Gaidu, Gaidu, atidaryk dureles. Kad Katinėlis liepė nieko neleisti. O tu ir neleisi. Aš atėjau geldelės pasiskolinti, meitelį skerdžiau, tau skerstuvių, kur geresnį kasnelį pasukau. Praverk dureles, paduok geldelę. Pravėrė Gaidelis dureles, o lapė kapt ir nešasi Gaidelį. Gaidelis rėkia: Katinėlį, Rainakėlį, gelbė Gaidį Giedorėlį, lapė snapė kuodą peša, lapė snapė mane neša. Katinėlis išgirdo, atbėgo ir atėmė Gaidelį, parsivedęs namų barą. Dabar aš eisiu už 3 kalnelių smuikelis daryti, kad ir kaip šauksiu nebeužgirsiu. Žiūrėk, nieko neįsileisk. O laputės jau už trobelės tūnota. Barkšt, barkšt kojeliai duris ir meiliu balsu šneka: Gaidu, Gaidu, tu tik pažvelk pro langelį, kas pagiri darosi. Pablūdo vyrai, pribarstė žirnių, visi žirnius lesa, vištelė, žvirbliai, paukštukai, visi lesa, tik tu vienas ne, net man gailu. Malk liežuvių nemalusi, sako Gaidelis, vis vien tavęs neklausysiu. O tu ir neklausyk, išskrisk pro langelį į savo kiemelį, pasisupsime mudu gražiai Gaidelį. Neiškentė Gaidelis, išlapsėjo pro langelį. Pasisupo juodu, pasisupo, o lapė čiupt už sparno Gaidelį, šust ant kukšteros ir nešasi. Ir vėl Gaidelis rėkia: Katinėlį, Rainakėlį, gelbė Gaidį Giedorėlį. Rėkė, plyšojo Gaidelis, o Katinėlis už 3 kalnelių nieko negirdi. Nuvilko laputė Gaidelį savo olą, pririšo prie girnų ir liepė žirnius malti. Pareina Katinėlis su smuikele, ogi nebėra Gaidelio. Pavaikščioja apie pirkelę, žiūri, sunksnelių pribarstyta. Pasėmė Katinėlis maišą, smuikelę ir dūlina Gaidelio vaduoti. Priėjo lapės olą, pažvelgė pro plyšelį, kad mala Gaidelį žirnius, o laputaitės pyragus tik kepa, ir užgrojo linksmą dainą. Vidury žalios giraitės 6 gražios laputaitės. Klauso laputaitės, pyragus pametusios, lenda pasižvalgyti, kas taip gražiai groja.
Iškišo viena laputaitė galvą. Katinėlis kapt ją į maišą. Iškišo kita ir kita. Šitaip sugrūdo visas laputaitės. Išdyrino senė lapė vaikų sužiūrėti. Ir pati maišan įkliuvo. Įpuolė katinėlis lapės pirkelin, atrišo gaidelį, grįžo abu namo ir toliau savo laimingi ir laisvi gyveno.